decided to leave it like that because it's another kind of poems by itself. And of course, we added some editing, so it's kind of, I don't know what, how we call it? More transmutation than translation. Trees melt mercury, silvery hard. Magi. Medium reworked reflection. Water ripples on account of the wind or the premature mating of ducks. Mediumus. Branches slide Alcura. Up and down. And spinches. The trunk, a spiral, slinky. Dilbea. Wave, nightmarish confusion. Subtili. Cross current. Not waving, but. Muyuaya. The wind comes again. Koshmashkum. Or something more agitated. Krishmiyamu. Makes trees. Mone. Mondrian. Mondrian. Oil. Mone. Mercury. Alieno da rugi sedebris. The fade and seep of a white afternoon. Kilpas. Real trees all washed out. Ir dumblas. The loop and warp of being witness to and testament at once. Rašymo ir buvimo užrašyti. Of being written, of writing, being Vėlėme. Written. Meaning Vėlėme. Partial. Tiek so many threads unsewn. Tuštumas kilpas. Emptiness. Vos tik užtrenkiu savo sielos duris ir išmetu raktus į nematomą šulinį. Tu pradedi klibinti durų rankeną. Tada žiūri pro durų akutę. Mano kambarių vidus kitos pusės. Duris rankas. Uždengtas stalas, ant kurio garuodavo fantazijų pietus. Through the keyhole, you see a table laid for dinner. A sofa covered over with a sheet. Uždengtus langus. Windows shuttered. Dulkėtus koridorius. Neliestus niekino kojas. Calculate the ticking months. Tu matai vonioje varvantį kraną. Without keys. Jis galėtų išvesti iš proto ne vieną užstrigusį geidulio putose. Tu viską matai. Without force. Bet nori dar labiau įsitikinti. The silence. Nori būti nugalėtas šios tuštumos. The handle. Tyliai spusteli rankeną ir duris. The door. Atsiveria. Opens. Be raktų, be laužtuvų, be pastangų ypatingų. And there you are. Skaičiuotum tik 6 mėnesius išmokta vidinėje pusėje. You look around. Take 3 steps in. Perlengva šis mūšis. Pause. Kuriame jau seniai buvai nugalėtas. There is a table laid for dinner. Tu tyliai įkiši galvą. The windows are shut tight. Žengė 3 žingsnius nesakėmis, staptelė, poktelė, ar yra kas namie, uncover my aišku yra, uždengtas mano lovomis, paklausai dar tvinksinčios mano širdies, spustelė pulsą ir uždengi baltą paklovę, šulinė veidrodį įskelia krintantis raktai. The forest forms. Miško forms. Chlorophyll manifests itself in woody wafers. Chlorophylla. Pine needles furrow and crease. A forest of waves rush green. Šupspigliai. Shift blue. Miško bangos. Peak and eddy. Loop like eels. Congregate. Kilpa. Small waves repeat. A jungle swirls, bangos. Plunge, jungle suck, sukurs. And heave. Paniera. The sound is palpable. Garsas ir apčiuopiamas. The swash and lap turns muddy. Dries pine. Grips. Džiūsta pušys. Particles. Auga šakos. Grows branches. Spigliai. Needles. Lapai. Leaves.
išsilieja. Spills. Tu prarandi meilę, tavo kava išsilieja. Tu per greitai važiuoji, tavo kava išsilieja. Your life is a blur. You drink your coffee too fast. Tu gyveni ateitimi, bet ji išsilieja. Tu skubi Paryžiaus gatve ir ji išsilieja. You are on a busy Paris street. It empties. Tu lėktuve verslo klasėje, bet tavo kostiumas išsilieja. You are on a fully booked aircraft. It empties. Tu pasaulio bankas ir tavo sąskaitos išsilieja. You are at the World Trade Center. It empties. Tu dangoraižis ir panorama, kurie išsilieja. Your bank account empties. The skyline empties. Tu ligonis reanimacijos palatoje. Su mėgstamiausia muzika ausinuke. You are in intensive care. Tavo kava jau šalta. You listen to your favorite music on your Walkman. Your coffee has gone cold. Tu rytas apelsinų spalvos, neragavęs nakties dar juodos. Tu mikrokosmoso platybės, neapibrėžtos vienpatystis. Tu spermos žiedlapis ant skruosto, per šėlsmą nesudės bluosto. Tu labiausiai ištroškus anga. Tu kava, kurios jau nėra. Ir the morning's orange. Night tastes black on your tongue. Your microcosm expands. Sperm petals on my cheek. Your mouth is the thirstiest of holes.